Labadiena, Erika. Pristatysim jums, Erika yra Elite Cope VIP programos dalyvė. Ir šiandien pakalbinsime Eriką. Norėčiau užduoti jums klausimų. Erika, kodėl jūs tai darote? Kodėl pasirinkote būtent šią programą? Geras klausimas. Kodėl pasirinkau? Visų pirma, labai sveika, aš gyvenu sveiką gyvenimo būdą, viskas yra tvarkoj, sportuoju, bet... Tiesą sakau. Teisingai. Bet aš manau, kad visą laiką sveika tiek vyrams, tiek moteriams pasižiūrėti savo metrikus ir prisiminti, kiek tau metų, nes čia tave nuleidžia taip iš dangaus ant žemės. Ir tu tada pradedi galvoti, ar aš viską darau gerai, gal kur paprogresuoti, gal kažkur patobulėti. Ir kreipiausi pas Silviją su konkrečiu tikslu, kad man reikėjo daugiau informacijos dėl mitybos. Erika, kokie buvo iššūkiai ir sunkumai prieš pasirenkant šią programą ir galbūt programos metu? Sunku man iš tikrųjų. Ir dabar sunku, ir prieš tai buvo sunku. Sunkumas tame yra, kad tu turi susidėlioti akcentų savo galvoje, kur tu nori eiti iš taško A ar į taško B, C, D. Ir tas perprogramavimas savęs, savo smegenėlėse, kad tu visą gyvenimą valgai taip, ir staiga ateina Silvija ir sako, oi, ne, mango negalima, bananų negalima, o aš visą gyvenimą valgiau vaisius. Ir man buvo toksai mentalinis ir emocinis šiftas, sunkiausiai įeiti į tą mitybos planą, manau. Kai tu įeini, tai čia važiuoji, traukinys pradeda judėti, viskas tvarko, inercija pradeda veikti, viskas tvarko. Bet įėjimas į tą programą, tas trumpas periodas, kai kam trumpas, kai kam ilgesnis, man pareikalavo emocinio darbo su savim, ta prasme, kad reikia padirbėti su savo galva nemažai. Ir ypač, kai iš raciono nuima tavo mėgstamiausius dalykus ir dar pasako, kad tu visą gyvenimą buvai deficitiniam pertekliuje ir dabar mes būsime ne deficitiniam pertekliuje, kalorijų pertekliuje, o dabar mes eisim į kalorijų deficitą. Kadangi mūsų tikslas buvo. Ir tu galvoji, ir tada tavo smegenys pradeda suktis, ne, man šito, ne, aš valgysiu savo mango, o viskas gerai su mango. Mes turėtumėm negąsdinti klausytojų, viskas yra gerai, bet viskam savas laikas, reikia žinoti, kaip valgyti, kada valgyti ir kada nevalgyti. Tai kai tu valgai 46 metus taip, kaip tu nori ir tu galvoji, kokia tu cool, ir staiga ateina Silvija su savo žinių dideliu bagažu ir tau pradeda aiškinti ir siųsti 10 minučių žinutes per WhatsAppą, kad kodėl mango turėtų dabar būti išmestas iš tavo raciono. Tai tokia traumuojanti patirtis. Bet paskui kažkaip tai susigula ir galvoju, gal jinai ir teisi. Ypač kai pamatėm pirmus rezultatus. Pirmieji rezultatai, aišku, labai atsirado greitai, kai tu įeini į ritmą, kai tu pradedi laikytis kalorinio deficito. Rezultatai matosi iš karto, nes mažėja kilogramai, gražėja apimtis, tu jautiesi tokia visa, tokia mamasyta. Nors ir metrikai tau rodo vieną, bet tu vis tiek galvoji, metrikai, ką čia, aš gerai jaučiuosi. Tai sakau, tas buvo tas šiftas, įėjimas į kalorinį deficitą, manau, buvo pats sunkiausias. Dėkoju už atsakymą. Erika, o koksai buvo pats pirminis rezultatas, ką greičiausiai pamatėt?
noriu užsiminti, ar nebuvo tas, vat, kai prisimenat mes pamatėm pilvo linijas, jau preso viziją tą, vat, tokio, nes, nu tikrai, tai yra, aš norėčiau pagirti labai Eriką ir man pačiai, aš tokia, wow, kai pamatė mūsų, kokia yra talija graži, ką mes turim, Nu, kokia buvo savijauta. Presiukas mano jau, aš ir reljefą matau ir aš manau, kad jeigu aš taip toliau, tai aš turėsiu labai gražų six-packą. Ir man bus kem 7 metai ir aš turėsiu six-packą ir aš manau, kad tai yra cool. Ir dar vienas pastebėjimas, kai aš susipažinau su Silvija šių metų birželio mėnesį, tiesiog aš buvau Vilniuje ir aš kur keliauju, aš visą laiką sportuoju ir aš labai mėgstu sportuoti su priežiūra, profesionalo priežiūra. Ir šį kartą aš norėjau pasportuoti su moterim, profesionalė sportininkė, kuri dalyvauja varžybose. Tai susipažinau su Silvija ir jinai mane labai, labai maloniai nustebino, ta prasme, kad jinai pasirodė man labai kukli, labai komunikabili. Ir kas dar labiausiai nustebino, kad pas žmogų yra labai daug didelis žinių bagažas. Ir tas man labai imponavo, nes aš pati tokia labai išsilavinusi, kaip čia pasakyti, daug žinanti, daug diplomų turinti. Tai man tas edukacinis elementas irgi yra labai svarbu. Tai linkiu visoms gero bendradarbiavimo. Na ir taip pat dar galėtumėm paminėti, kad mūsų šis susitikimas Monaco yra ne pirmas. Taip pat mes gyvenom kartu, buvom kartu, sportavom kartu savaitę Palangoje, Lietuvoje. Ir tuo pačiu galim paminėti, kad sportavai ne tu viena, bet ir... Tai ir mano vyras ir vaikas sportavo, mes visi sportavom. Nes aš manau, kad jeigu jūs norite, kad vaikai būtų sportiški ir dalyvautų aktyviai sportinėme gyvenime, tai manau, kad reikia rodyti tinkamą pavyzdį vaikams ir patiems eiti sportuoti. Ir taip, sportavom visi su Silvija, labai draugiškai, labai linksmai. Taip. Radom prieimą ir prie pačių mažiausių, ir prie vyresnių. Taip. Labai smagiai praleidom laiką, aktyviai, kiekvieną rytą vaikščiom labai daug. Taip. Aš to džiaugiuosi, kad mes tą integravom į jūsų gyvenimą, pradedant nuo jūsų, kaip sakau, jūs nuostabų pavyzdį parodėt visai savo šeimai, kad taip galima ir niekada nėra per vėlu. Ir visur galima, kiekviename pasaulio krašte bebūnant galima aktyviai leisti laiką, sveikai maitintis, stebėti, ką ir kiek aš valgau. Taip pat norėčiau paminėti vieną tokią nuostabią savybę Erikos. Erika visiškai nevartoja alkoholio. Manau, tai yra irgi viena iš paslapčių. Na, išduokim jau vieną iš paslapčių, kodėl taip nuostabiai atrodo. Nu, aš galiu daugiau pasidalinti. Aš nerūkau, narkotikų nevartoju, nusikalstamų veikų nedarau, mano sąžinė rami, aš miegu ramiai, gerai, kokybiškas miegas ir alkoholio nevartoju. Daug sportuoju, klausau Silvijos, esu kaloriniam deficite. Nu, tai va jau 8 įrankiai, geresnė savijautą. Ir reikėtų dar paminėti, nes gali atrodyti mūsų klausytojams, nu tai čia nieko nedaro, dėl to taip lengva, galiu sau leisti. Tai iš tikrųjų nėra taip. Erika ir jos vyras turi šeimos verslą, jie tikrai yra labai užimti. Pavadinčiau pasaulinio lygio verslą turi, ne tai, kad apsiriboja vienoje vietoje ir tiek, todėl veiklos pakanka ir labai daug, bet kaip mes su Erika mėgstam sakyti ir aptariam ne vieną kartą, disciplina ir prioritetai. Ką galėtum pridurti ties šią vietą? Taip, šeimos tarptautinis verslas taip reikalauja daug protinių sugebėjimų, emocinės ištvermės. Taip, viskas yra tvarkoje, bet aš manau, kad labai svarbu gyvenime susidėlioti tinkamus akcentus. Tinkamas akcentas, kas liečia mitybą, sportinį aktyvumą, miegą, streso valdymas. Nu, va čia tokie labai elementarūs, atrodo labai paprasti dalykai, bet pavyzdžiui,
anksti eiti miegoti ir anksti atsikelti, kad tu galėtum iš ryto Būti produktyvus. būtų produktyvus ir dar ryte pasportuoti, tai atrodo čia kaip ir nieko ypatingo, bet kai tu susidėlioji akcentus teisingai, aš manau, kad sėkmė kaip ir garantuota. Aš dar pridursiu tada, Erika valdo didelį verslą, jinai yra mama, mažamečio vaiko ir tuo pačiu nuostabi žmona, nuostabaus žmogaus vyro. Ir tai įmanoma viską suburti į vieną vietą ir šiuo metu Erika kreipėsi į mane tiesiog, kad padėčiau vienoje iš sferų, tai yra sveikatingumo sferoje ir mes tą puikiai įvykdėm, integravom ir turim jau pirmuosius rezultatus ir aš labai džiaugiuosi, sveikinu, na ir ką, stebėkite mus toliau. Mes jums parodysim daugiau iš savo aktyvumo, daugiau iš veiklų, ką darom, kokie mūsų pasikeitimai ir linkime jums kuo daugiau sveikatos. Nu, ir aš dar perfrazuosiu, tiesiog išversiu į lietuvių kalbą mano vyro pasakymą, kuo daugiau tu dirbi, ta prasme, kuo daugiau sportuoji, tuo labiau tu esi sėkmingesnis. Tai dirbam, nesnaudžiam, stengiamės. Ir būsime sėkmė garantuota. 100%. O aš labai džiaugiuosi, Erika, kad jūs esat Elite Cope VIP mentorystės narė. Dėkui. Metai daro savo. Aišku, aš gerai atrodo, viskas čia yra tvarkoj, bet norisi atrodyti dar geriau, moteriškiau, seksy, žodžiu, taip. Kokios